Įrankio Webmin diegimas Linux Debian operacinėje sistemoje. Nueinam į puslapį webmin.com. Taip, spaudžiam Downloads. Ir pasirinkam paketą Deb. Spaudžiam download ir palaukiam, kol bus atsiųstas deb paketas webmin programos. Taip, application accessories root terminal webmin programą valdymo įrankį dėksim naudodami terminalą, root terminalą. Taip, naudodami Unix'inės komandas nueinam į Downloads esantį desktop'e. Taip, mato mūsų įrankius. Webmin įrankį dpkg tarpelis dubrūkšnelį install webmin ir spaudžiam Enter. Ir palaukiam, kol programa internetinis Linux operacinės sistemos valdymo įrankis Webmin bus įdiegtas. Taip, diegimas baigtas. Norėdami prisijungti prie Webmin valdymo įrankio, atsidarom internetinę naršyklę. Ir surinkom adresą https localhost ir portas 10000. Taip, connect, accept. Taip atrodo prisijungimų langas. Prisijungti prie webmino galima naudojant ir vartotoją superadministratorių root. Ką gali webmin valdymo įrankis. Tai yra skirtas prisijungti per internetinę naršyklę ir jo galimybės yra pakankamai plačios. Mes galim konfigūruoti webminą, mes galim konfigūruoti serverius, sistemas, sistemą pačią modifikuoti, kas reikalinga, atkurti vartotojus, grupės, instaliuoti programas. Pavyzdžiui, spaudžiam software packages ir galim iš failo naudojant apt komandą arba tiesiog nurodant internetinės svetainės adresą yra kelią iš interneto, iš kur galim tą programą parsisiųsti ir suinstaliuoti. Lygiai taip pat vartotojų kūrimas, grupių kūrimas, vat yra create new user,
bus kuriamas naujas vartotojas, local groups, galima kurti naują grupę, keisti grupės nustatymus, keisti vartotojų nustatymus, slaptažodį ar panašiai, va tai yra studentas. Vartotojus galima keisti informaciją apie jį. Tai sekančius darbus, kuriuos mes darysim, būtent darysim naudodami šitą WebMin įrankį.